Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Topo centras švenčia gimtadienį Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Šį šeštadienį nuolaidų loterija netiki 99%. Taip pat nerealiems Samsung televizoriams realios nuolaidos, o Samsung buitiniai technikai nuolaidos netiki 30%. Ateik ir švesk su Topo centru. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Vivus LT, patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15000 eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446565530 arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Labas vakaras visiems, kurie įsijungėte tiesioginę transliaciją iš Tauragės Bastilijos sporto komplekso. Čia netrukus prasidės rungtynės Mezon NKL krepšinio lygos rungtynės. Tauragės krepšinio klubas namuose susitinka su pažįstamu varžovu Kauno KTU. Ir šalia manęs yra niekas kitas, o Gediminas Sakalauskas. Labas vakaras, Gediminai. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Labas vakaras, Rūta. Na kągi, netrukus bus išmestas kamuolys, Tauragės krepšinio klubas, Kauno KTU. Pakalbėsim ir apie komandų startinius penketus. Tauragės krepšinio, gal nuo svečių pradėkim, kaip mes dabar čia padarom? Na, mes visą laiką nuo svečių pradedam. Tai gerai, tada perleidžiu. Tai trečiasis numeris Mikita Balaban, ketvirtasis Martynas Zigmantavičius, šeštasis Redas Jakubauskas, devintasis Julius Kigas ir Justinas Marcinkevičius, kuris žaidžia dešimtuoju numeriu. Dabar į gynybą grįžta Tauragės krepšinio klubo krepšininkai ir mūsų startinis penketas toks. Paulius Parafonukas, 12-asis numeris, 19-asis Paulius Morkeliūnas, 9-as Tadas Sebežiovas, 13-asis Rytis Kupiras ir 69-as Liudas Radavičius. Pelno taškus Kauno KTU krepšininkai, na, o šiom rungtynėm teisėjauja... O šiom rungtynėm teisėjauja Oleg Barkovski, Gediminas Cinkutis ir Nedas Daukšys. Na, teisėjų čia brigada yra du klaipėdiečiai ir vienas iš Šiaulių. Prasižengia 77-asis numeris Ignas Daukšys, o Paulius Parachomikas pelno taškus baudų metimais. Pirmieji taškai ir Tauragės krepšinio klubo sąskaitoje. O... Tai mes praleidom, kada pasirodė Ignas Daukšys, nes jo startinėme penkite kaip ir nebuvo iš pradžių.
Ir dabar iš vis galbūt čia mūsų klaidino tas startinis penketas, kadangi visai taip, netie žaidėjai ištelė. Taip, buvo parodyti. Reikia iš naujo dabar pristatyti žiūrovom žaidžiančius žaidėjus, kadangi mes žiūrim į statistiką, aikštelėje laksto visai kiti žaidėjai. Na, Tauragės krepšinio klubą pristačiau taip, kaip yra, nes juos aš pažįstu. Tai va, mes žiūrėjom į aikštelę, o kas liečia svečius, mes pažiūrėjom į statistinį protokolą ir tas protokolas mūsų klaidino, tai tada iš naujo. Matau, taip, 12-asis numeris, tai yra Evaldas Aniulis. 77-asis ką tik atakavo taikliai ir 4-1, tai yra Ignas Daukšys. 12-asis jau pristačiau, 17-asis numeris tai yra Karolis Kokoška. Na ir dabar Tauragiškiai lygina rezultatą, na šiek tiek ta pradžia, galbūt gerbiami žiūrovai, nesistebėkite, truputėlį jau dulys ir nespėjom su viskuom, tiek su statistika, tiek su žaidėjais. Bet aš manau, kad tuoj mes apsiprasim, svarbu su rezultatu, spėkim 4-4, o čia 13-asis numeris, Matas Edgaras Staniukaitis. Prameta ir pavyksta atsikovoti kamuolį Tauragės krepšinio klubui. Na, šiek tiek toks padrikas žaidimas tiek iš vienos komandos pusės, tiek iš kitos. Aš manau, kad na, čia šaunuolis Paulius Markeliūnas. Aš manau, kad Vytautas Plevga, KTU komandos treneris, nenori parodyti, kad jie yra silpnesni, kadangi prieš porą metų už praėjusiame finale, kaip tik Tauragės krepšinio klubas rungtyniavo su Kauno KTU komanda dėl teisės žaisti nacionalinėje lygoje. Beje, Gediminai, pertrauksiu truputėlį. Mes turim labai akilai stebėti, kuris pirmasis mūsų krepšininkas pataikys tritaškį. Ne šitas. Na, bet čia Evaldas Staniulis pataikė tritaškį. Bet jau kai kas nors mūsiškių pataikys, tai jau šūktelkim. Tai tu, Rūta, supažinink žiūrovus, kodėl mes dabar todėl, turim stebėti. Todėl, kad Tauragės krepšinio klubo Facebook paskyroje yra paskelbtas konkursas totalizatorius, kuris iš mūsų žaidėjų pirmasis pataikys tritaškį. Ir spėjimų yra visokių, daugiausia buvo spėjama, kad Tadas Ebežiovas arba Liudas Radavičius, bet gali pataikyti bet kuris. Na, pamatysim, ar tikrai mūsų žiūrovai tikrai svarbu nepražiopsoti. Akilai stebi mūsų varžybas tiek, na, Tauragės sporto centro Bastelijos komplekse ar per tiesioginį transliaciją, tai bus aišku šiek tiek vėliau. Vis tiek, tą mes šiandien tikrai sužinosim. Paulius Markeliūnas nuo baudų metimo linijos. Atvatė. Antrasis netaiklus, bet Paulius Parachonikas atkovoja kamuolį puolime. Ir čia Paulius šį judesį verpste yra įvaldęs. Ne kartą jau mes matėme tą jo judesį ir šį kartą su pražanga yra stabdomas. Na, matome keitimą vietoje 22 numerio Mindaugo Motozo į aikštelę. Kaip aš minėjau, iš pradžių įeina Mikita Balaban, kuris buvo nurodytas statistiniam žaidėjas. Čia kažkas o Paulius Markeliūnas nusikai toliau prameta baudų metimus. Na, galbūt aš taip čia drąsiai pasakiau, bet kol kas Paulius nepasinaudoja galimybę ne pirmą kartą pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos. Na, dabar išlyginam rezultatą 7-7. Beje, kalbant apie komandas, na, Tauragės krepšinio klubas turi 3 pergalės ir 1 pralaimėjimą. Tuo tarpu Kauno KTU jie yra pikti ir įsiutę, todėl kad iš tikrųjų sunkiai prasidėjo sezonas šiai komandai, nes dabar jie neturi nei vienos pergalės ir tikrai tikiu, kad jie padarys viską, kad pergalė iš Tauragės išsivežtų. O dabar 13-asis numeris Matas Edgaras Staniukaitis pelno dar taškus, išvesdamas savo komandą į priekį. Tai manau, kad krepšinio kovo šiandieną bus. Bus, be abejo, na, puikiai žaidžia dabar klasikinė, 2-2 derinė Rytis Pipiras su Pauliu Parachomiku ir Paulius Parachomikas lygina rezultatą 9-9. Na ir kas liečia tą, jau kaip Rūta užsiminė dėl turnyminės lentelės, tai yra 2 komandos, kurios dar nepelnė pergalės, nepajuto pergalės džiausmų, tai yra Palangos Palanga ir Kauno KTU jau minėta. Na ir aš manau, kad šiandien jie tikrai bandys tą įrodyti. O dabar susidūrimas aikštelėje, tokia akimirka ir Tauragės krepšinio klubas praranda kamuolį.
Na, žiūrovai prašo pražangos. Bet teisėjai jos nefiksuoja, vadinasi. 13 numeris Matas Edgaras Tunikaitis kažkokiu tai bandė judesiu sutrukdyti Ryčiui Pipirui, nors Rytis Pipiras irgi bandė kažkokį mandrą judesi. O kamuolys nesuprato nei vieno ir paliko aikštelę. Taip, ir atitenka Kauno KTU komandai. Na, dar ką noris pasakyti, vat ir šiandieną matom kažką panašaus praėjusias rungtynėse su Telšiais. Kauno KTU komanda išmetė netgi 39 tritaškus, tai buvo skelbiama internetiniame puslapyje. Šiandieną vėl matom tų metimų daug. Pataiko Ignas Daukšys, 77 numeris ir nespėjau pamatyti, kada į aikštelę įėjo Martynas Zigmantavičius, 4 numeris Kauno KTU komandoje, tai yra pats naudingiausias komandos žaidėjas, čia dabar pražanga. Ir prieš Liudaradavičių prasižengė Kauno KTU žaidėjas Mikita Balaban, niskėšė rankomis, nieko nedarė, bet... Na, bet mes matėm tikrai. Bet mes matėm, ką darė. Ir teisėjai matė. Ir dabar 3 baudų metimai. O čia dabar skaičiuot kaip... Ne, negalim čia skaičiuot kaip tritaškį, ar ne? Tritaškis turi būti tritaškis. Ne, ir dar svarbiausia, nepataikė pirmosios baudos. Na, su baudų metimais mes ir praėjusios rungtynėse su Šakiuvyčiu turėjom tų bėdų. Esam prametę nemažai tų baudų metimų. Na, Na, jeigu skaičiuojant praėjusias rungtynės ir šias, jau dabar jau 13 baudos metimas pramestas, nes praėjusiose rungtynėse buvo pramesta jų 11. 11 baudų metimų pramestų, na, įsivaizduokim 11 taškų. Vienas taiklus metimas, minus vienas taškas, 10-11, 5 minutės ir 10 sekundžių iki pirmo kelinio pabaigos. Na, čia jau turėjo kažkas tai būti. Taip, 13 numeris. Matas Edgaras Taniukaitis žingsniuoja. Nebe... Tadas abežiavo pagalbos, nes šiek tiek sutrukdė, kištelėjo ranką, kamuolys atsidūrė ne ten, kur reikėjo, virš pėties ir truputėlį buvo per daug žingsnių, negu priklauso krepšinėje. Rytis Pipiras šaunė dabar. Iškišę kamuolį Pauliui Morkeliūnai ir pražanga. Na, reikia sumesti baudas? Na ir kaip matome, jau 5 komandinė pražanga, bet kuriais prisilietimas dabar bus baudžiamas 2 baudų metimais. Ir prie baudų metimo linijos Paulius Morkeliūnas. Kaip aš jau buvau mintį pradėjęs apie 4 numerį Martyną Zigmantavičių, tai yra naudingiausias komandos žaidėjas, jo taškų pelnumų vidurkis yra virš 20,3 ir naudingumo koeficientas yra netgi 22,5. Būtent šitas žaidėjas yra trečias pagal efektyvumą visoje lygoje, tai... Na ir keista, kad jis nepradėjo varžybų startinio penketą. Su Vilniaus Perlu aš teko skaityti, jis pelnė 28 taškus, tuo tarpu vat praėjusiose rungtynėse tik 9, tai matyti irgi toks banguotas žaidimas, ar ne? Na, nereikia norėti, jaunas dar žaidėjas ir to stabilumo turbūt ir trūksta. Pažiūrėsim, kaip šiandieną seksis Martynui Zigmantavičiui. Čia, kaip sakoma, žiūrint į Kauno KTU komandos apšilimą ir prieš pat tas varžybas, kaip jie į aikštelę, tikrai buvo gražu žiūrėti, nes jie tikrai nusiteikė jaunatišką energiją, trykštą, visi nori laimėti, bet pamatysim, kas bus toliau. O dabar Tadas Abežiavas nubaustas pražanga polime. Na, čia galbūt šiek tiek toks abejotinas tas sprendimas. Mano manimu, čia nereikėjo nieko švilpti. Tiesiog susidūrimas buvo, bet nebūtinai 10-11, toks polime. Rezultatas. Ir dar viena pražanga. Turėtų Paulius Parakomikas dabar sau įsirašyti antrąją pražangą. Taip, antroja asmeninė pražanga Pauliui Parakomikui. Ir matom keitimą. Paulių Parakomiką keičia Liudas Valantinas. O prieš tai jie tik nepastebėjo vietoj, ko pirmasis numeris Aivaras Kodaravičius, kuris visą savaitę buvo lygos patale ir kažin ar Aivarui pavyks šiandien sužaisti. O ką jis pakeitė? Žinot, ką jis pakeitė? Jis, man atrodo, pakeitė, ko nesimato, Liudą Radavičius. Taip. Susikeičia taip, kad nepastebim. Kažkaip nepastebimai viskas vyksta. O čia dar du taškai. Martynas Zigmantavičius, 4 numeris. Pelno Martynas Zigmantavičius, jis pelno pirmosius savo 2 taškus. Na, čia jau Martynas prilaikė Paulių Morkeliūną.
tai gerai, kad prilaikė, nes kamuolys jau aiškiai matėsi, kad nepasieks Pauliaus rankos. Ieškojo galimybės Tadas atiduoti jam po krepšių, kadangi jis jau buvo užsiemęs patogią padėtį po krepšių, bet gerai, kad prasižengė. Ne, bet blogai, kad nepataikom baudų. Kažkoks tai, na, nenoriu nieko sakyti. Nieko nesakykit. Baudų metimo metu turėsim vėl pradėti tylėti. O gal tikrai taip ir reikėtų daryti, gal, gal čia mes kalti esam. Ne, bet mes norim kažkiek tai suteikti informacijos mūsų žiūrovom, todėl ir netylime tos informacijos. Bet žinokite, jeigu tik tiek tai reikia, kad įkristo, galim ir patylėti. Tai aišku, tik tiek, kad gerbėmi žiūrovai, 4 turai įvyko nacionalinėje krepšinio lygoje ir aišku dabar tie kol kas dar lyderiai gali keistis, kurie dabar yra... O dabar kamuolys atiduodamas Tauragės krepšinio klubui ir Mikita Balabano užsidirba antrą asmeninę pražangą. Ir ko gera bus baudų metimai, kadangi kamuolys buvo virš lanko tuo metu, kai jisai kovojo ir stumtelėjo mūsų komandos žaidėja, kiek suprantu, Aivaras Kvedaravičius keliavo prie baudų metimo linijos. Na, Aivarui gal... Aivaras toks patikimas baudų metikas, bent jau. Na, patylim. Savaitę nemačiau aš jo treniruotėse, taip kad neaišku, viską kaip viską gali būti, neaišku, kaip iš viso Aivaras jaučias. Nieko, viskas gerai. Užtikrintai. Na, tas ta jaunatviškas, tas toks uraganas, kaip ir atslūgo šiek tiek. Aš manau, kad dabar žaidimas turėtų įsilyginti. Tauragiškiai išlygina rezultatą, keitimas Paulių Markeliūną keičia Rokas Čepanonis. 34-asis numeris ir 19-asis numeris KTU komandoje. Medas Kuprijanovas keičia Karolį Kokošką, 17-ąjį numerį. Na ir pažiūrėsim, ką į... Dabar... suorganizuos. Daugiau, mažiau. Aš reitis pipiras užtveria kelią. Siškiai tokia gynyba pas... Na, Aivarui nepavyko. Aivaras viską padarė, tik tai kamuolys per greitai paliko aikštelę. Taip ir nesupratom, kokią čia gynybos sistemą dabar Tauragiškiai naudoja, bet puolimo sistema buvo, aiškiai, viskas aplink perimetrą. Nes turi, aišku, aukštų žaidėjų, bet daugiau, mažiau dabar suprantu, Tauragiškiai dengiasi aikštę. Ir šiek tiek galbūt... Ir Mikita Balaban, dar vienas netaiklus tritaškis. Na, čia kamulį reikėjo atkovoti, bet jie atkovoja Medas Kuprijanovas, 19-asis, KTU komandos žaidėjas. Toks apylygis rezultatas, ar ne, pirmą kėlinį toks. 13-15, Rokui Čepanoniui, Liudas Valantinas bandė išdėlti kamulį. Ir dar du taškai. Labai emocingai. Mūsų treneris prašo mintas pertraukėlės. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Na, grįžta komandos į aikštelę, 13-17, 4 taškų pranašumą turi Kauno KTU krepšininkai. Mūsų aikštelėje matome, mūsų komandos sudėtyje matome Aivarą Kvedaravičių, Rytį Pipirą, Liudą Valantiną, Roką Čepanonį ir Liudą Radavičių.
Vis dar nesulaukiam tą pirmą tritaškę, ar aš pražepsojau ką nors, ne? Kol kas ne. Nesuvaldo kamuolio Rytis Pipiras, išleidžia jį už aikštelės ribų ir nagi tas toks šurmulys, kuris darosi prie KTU komandos atsarginio suolelio ir emocingai vadovauja šioms varžyboms KTU komandos treneris Vytautas Pliavga. Tikrai stengiasi. Čia taip pavojingai kamuolys Julius Kigas buvo su kamuoliu ir taip gerai, kad Liudas Valantinas spėjo prišokti. Na va, Martynas Zigmantavičius didina skirtumą jau iki 6 taškų. Ir jau reikėtų susikopti ir vytis? Na, aš manau, kad vis tiek turėtų išspręsti šitą jų tokį audringą. Na, čia puikiai atiduoda kamuolį Liudas Valantinas ir Rokui beliko tik taip pelnyti 2 taškus ir mažina skirtumą iki 4 taškų. Medas Kuprianovas ieškojo draugų, nusprendė pats atakuoti, nepavyko, jie žiūri kažkaip priegaištingai į Gedimino Cinkutį. Na, o čia prasižengia prieš Liudą Valantiną 13-asis numeris Matas Edgaras Tanikaitis. Dabar, Gediminai, turim atsiprašyti visų, todėl kad Tautvydas Žioba ką tik parašė, kad Tadas Nebežiovas įmetė pirmą tritaškį ir jis klausė, ką jūs šnekat. Na va. Na va, ir prisišnekėjau. Tai mes nematėm tos pirmosios atakos. Taip, nes mes žiūrėjom, kas su startiniais penketais vyksta. Labai atsiprašom tada. Atsiprašom ir dėkojam Tautvydui Žiobai. Gerai, kad jisai ir pastabesnis už mus. Na, turime dar už ekranų kitoje pusėje tokių statistų. Labai gerai. Tautvydai, žinok, jeigu dar ką nors pamatysi, ne taip, iškart rašyk. Dar viena pramesta pražanga, Liudas Valantinas. Na, tokia negera tradicija. Bauda, ne pražanga pramesta. Jau šiandieną kažkaip viskas pinas labai. Na, susijaudinę galbūt dėl to, kad praleidė tritaškį metimą. Ir kaip taip. Dabar reikia išsiaiškinti tą žmogų, kuris atspėjo. Ir jam... Išsiaiškinsim ir padovanosim. Ir dar tada Sebežiovą atsiprašysim, kad nepastebėjom. 16-19, toks rezultatas baiginėjasi pirmasis kėlinys. Ir va, dar vienas metimas, 9-asis numeris, Julius Kigas. Na, niekaip nepavyksta Tauragiškiam numalšinti dabar to spurto Kauno KTU komandos ir tas keitimas aikštės. Aivaras Kvedaravičius. Na, bet jau antras dabar. Dabar jau antras, dabar jau klaidų nebedarysim, dabar skaičiuosim be klaidų. 19-21, Aivaras Kvedaravičius, Kauno taškus. Na, labai plačiai sustoja Kauno KTU komandos žaidėjai aplink perimetrą ir, aišku, vienas prieš vieną yra sunku apsiginti dabar Liudui Valantiniui, kuris prasižengia ir jo pražanga yra kol kas pirmoji, bet jau ketvirtoji komandinė. Na, dabar jau, kaip supratau, nurodymas iš trenerio, kad dengtis asmeniškai ir paskutinis metimas netaiklus 19-21 pirmo kėlinio pabaiga. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių.
Daugiau informacijos gflizingas.lt. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Vivus LT, patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Topo centras švenčia gimtadienį Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Šį šeštadienį nuolaidų loterija netiki 99%. Taip pat nerealiems Samsung televizoriams realios nuolaidos, o Samsung buitiniai technikai nuolaidos netiki 30%. Ateik ir švesk su Topo centru. Na, toks rezultatas, ką tik prasidėjo antrasis kėlinys ir kol kas Tauragės krepšinio klubui viskas lyg ir būtų gerai, jeigu ne tie pramesti baudų metimai, bent jau taip atrodo iš šona žiūrinta, o čia netaiklus Karolis Kokoška. Netaiklus jo tolimas metimas ir Liudas Valantinas gal pabandys atsakyti, nepabandė Rokas Čepanonis su kamuoliu. Na, nepavyko dabar Rokui, kadangi du žaidėjai apspito jį ir tiesiog kamuolys nepasiekė lanko, o pasiekė priešininkų rankas, bet suklysto dabar Kauno kitų komanda, praranda kamuolį ir Tauragiškiam vėl suteikta galimybė pratesti taką, kurios prieš tai nepavyko rezultatyviai baigti. Na, čia prilaiko dabar Roką Čepanonį, na puikiai dabar sužaidė Rytis Pipiras, puikiai pastebėjo Roką Čepanonį, na ir Čepanoniui beliko tik tais pelnyti du taškus, išlyginti rezultatą ir dabar galimybė dar jį persverti. Rokas Čepanonis, kaip jūs sakė, taip ir padarė, persvertas rezultatas 22-21. O čia pražanga polime ir pražanga užfiksuota. Nežinau tiksliai kuriam. Juliui Kigui, devintajam numeriui, antroji pražanga. Per vieną minutę spėjo pražengti du kartus. Na, šiek tiek pradėjo strikti Kauno KTU žaidimas, nes Tauragiškiai galbūt jau išskaičiavo visus tuos jų įėjimus. Ir dabar lieka tik tai patiem sėkmingai užbaigti atakas. Liudas Radavičius. Trys taškai su pražanga, matėt? Pirma buvo pražanga iš tritaškio metimo linijos. Iš trijų baudų pataikė vieną. Dabar lieka tik tai vienas baudos metimas, kurį, manau, Liudas pataikys ir save reabilituos prieš tai, kai nepavyko iš trijų baudų metimo pataikyti 100%. Patiliesim? Jeigu neturim ką pasakyti, tai dar patiliu. Tai mes pasakyti visada, ką turim. Na, pataikėm. Bet viskas tvarkoje. Viskas aš manau, gerai. Per startinis jaudulys praėjo ir vyrai dabar susijėmė. Tikrai įvertins kiekvieną kitų komandos žaidėjo judesi ir na, išskaičiuoja jų tos dernius. Na, šiuo atveju neišskaičiavo. O čia Ignas Daukšys. Dar du taškai, 26-23. Na, mano akimis Ignas Daukšys ir Martynas Zigmantavičius šiandieną žaidžia tokias sėkmingas rungtynes, ar ne? Na, Martynas Zigmantavičius, kaip ir minėjome, yra komandos lyderis, bet Ignas Daukšys nelabai pasižymi kuom per tas, na, čia puikiai. O čia Rytis Pipiras. Pelno Ignas Daukšys per rungtynes, tas keturias, kurias žaidė prieš tai, po 8,8 taškų ir jo naudingumo koeficientas siekia beveik 5 balus, 4,8. Nepasakyčiau, kad taip labai ypatingai kažkas. Ignas Daukšys dar pabandė įsirašyti taiklų tritaškį, bet neįsirašė. Labai gaila, kad Aivaras nepamatė, kad kamuolys krenta jam ant galvos, na, ir palieka aikštelį nuo jo. Reikia dabar apsiginti. Ta, kai lieka 14 sekundžių. 28-23. Čia Karolis Kokoška, nieko nelaukdamas, pelno 3 taškus. Prie tiek prie Tauragės krepšinio klubo per vieną metimą, jeigu taip galima išsireikšti. Na, labai emocingai reaguoja kiekvieną švilpuką, kiek pastebėjau Kauno KTU komandos žaidėjai, galbūt tikrai tas jaunatviškas entuziazmas kažkiek dar verda jų širdyse. Ir aišku, kojose ir rankose, visur, kur tik tai galima. Na, teisėjai kol kas dar atlaidžiai žiūri į jų tos veiksmus, bet aš manau, kad taip ilgiai testis tikrai neleis. Sakot, pažiūrim.
Na, čia Rytis Pipiras. Viskas lyg ir gerai, bet nepavyksta pataikyti. Puikus slalomas metimas kairė ranka ir kažkaip tai praslydo nuo lentos. Ignas Daukšys, taip vienas. Per visą aikštelę ir čia dabar gerai, kad gerai, kad neįkrito, ar ne? Vis dėlto Rokas Šepanonis kažkaip neužtikrintai gaudė kamuolį, bet jį vis dėlto atkovoja. Na, o čia kairė ranka, šaunuolis Liudas Valantinas. Dar perima kamuolį Liudas Radavičius. Na, čia reikėjo gal Liudui kitam Valantinui, reikėjo mesti galbūt. Bet jis pasirinko kitą sprendimą. Dviejų liudų šou, ar ne? Na, čia matėsi, kad nepataikys. Vėl Ignas Daukšys su kamuoliu, kartu su Martynu Zigmantavičium. Na, prašo kamuolio 22-asis numeris Mindaugas Motuzas, bet kažkaip tai labiau linkė. Ir pabandė Ignas Daukšys toliau. Dar kartą, na, bet Aivaras Federavičius atkovoja kamuolį kartu su Roku Čepanoniu. Na, ir galvoja, kad reikėtų šiek tiek tą tempą galbūt mažinti ir atakuoti protingiau. Rytis Pipiras. Rytis Pipiras. O čia protingai atakavo, ar kaip? Na, čia gal šiek tiek toks... Ar avantiūriškai? Ne, normaliai viskas buvo, kadangi atsitraukė, buvo gerai padaręs. Minutės per traukėlę. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Nuo šiandien TVK Plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Labai garsiai diktavo nurodymus Vytautas Pliavga, kad tu komandos vyriausias treneris. Jūsų klausė gerai, ką sakė? Aš girdėjau tik tai šūksnius, padrikus, o tokio ryšlaus. Na, bet jūs jau vis tiek toks senbuvis, jau jūs turite. Na, turite iš pusę žodžio suprasti priešą. Supratau tik tiek, kad reikia aktyviau viską daryti ir greičiau. Na, dar viena taktika, iš tikrųjų, kad tau žaidėjai jauni, mūsų jau tokie su patirtim, galima pabandyti nuvarginti. Mus ar mes juos? Nu, aš galvoju, kad jie greičiau mus nuvargintų, kaip galvojat? Labai gerai, dabar Aivaras Kvadračio susiorientavo jau už aikštės ribų ir šokės. A čia dabar Tadas Lebežiavo klaidelę. Paskubėjo galbūt, paskubėjo. Na, matot, pas mus toks yra derinys ir jaunimas patyrė prieš jaunimą. Na, ir matote, tiek jaunimas daro klaidų, tiek ir mūsų mišri komanda irgi daro klaidų, taip kad čia yra krepšinės ir šiandien manau, kad rungtynės tikrai nebus lengvas. Man atrodo, apskritai jau, kuris naivu tikėtis, kad bus bent vienos lengvos rungtynės. Na, čia mes apie tai visai nekalbam. Tik kalbam apie tai, kad mes esam tarp lyderių šiuo atveju, va, ir jų įrodymas. O, bet Ignas Daukšys pasakė viską, ką galvoja apie krepšinį. Lyderius ir nelyderius. Taip. Sunku dar dabar kalbėti apie tos lyderius, matom. Na, aišku, čia psichologiškai, visokių... psichologiškai galbūt ir kažkiek tai daro įtakos žaidėjams, kadangi, na, iš keturių rungtynių nelaimėto, ne vienos rungtynės nelaimėtos, aišku, daro savo, bet aš manau, kad tai... Na, čia žiūrint, kaip kas gali padaryti, gali supykti ir laimėti kurias nors, arba gali palūžti ir nebelaimėti, o čia labai gražu. 22 numeris Mindaugas Motuzas pelno taškus ir labai gražus perdavimas. Na, čia galbūt labiau susikoncentravo Tauragiškiai ties vienu žaidėju, ties Martynu Zigmantavičiu, bandė jį uždvigubinti, bet jis puikiai atidavė kamuolį. Ir... Pauliui Morkeliūnui, ko gero, pagal reakciją. Taip, ne, kadangi... Pauliui Parafonikui. Trečioji asmeninė pražanga.
neteisingai pastatytą užtvarą. Ir baudžiamas Paulius trečia asmeninė pražanga, jį keičia Liudas Valantinas ir rezultatas tik tai vienas taškas. Niekaip nesusitvarko Tauragiškiai su savo problemomis tiek gynyboje, tiek puolime ir toliau sėkmingai kovoja KTU komandos. Ignas Daukšys su kamuoliu ieško, kam atiduoti jo ir atiduoda Karolis Kokoškai. Pabandė vieną kartą iš toliau, dabar antrą kartą. Dar vienas tritaškis. Na, čia tiesiai rankas dabar Aivarį Kvadravičiui. Trysia prieš vieną, na, turi būti... Ai, kaip... Per anksti pasakiau. Bet prasižengė. Šeštasis numeris KTU komandoje. Redas Jakubauskas. Ir jo tai yra pirmoji pražanga, bet yra matomi baudų metimai, kadangi penkios komandinės pražangos. Na, aš manau, kad Kauno KTU komandoje yra 12 žaidėjai, kurie daugiau mažiau yra vienodo pajėgumo, išskyrus galbūt Martyną Zigmantavičių. Įvyko dabar pasikeitimai Kauno KTU komandoje, aikštelėje nematysime Martyną Zigmantavičius, jį pakeitė Valdas Aniulis, o taip pat nematysime ir Mindaugo Motusą, jį pakeitė Augustas Žilinskas. Tai Žilinskas dar kiek suprantu nebuvo pasirodęs šiandien aikštelėje. 33-32, na, tokia minimali persvara Tauragės krepšinio klubo ir dabar Kauno KTU ir kaip ir turi galimybę tą persvarą, tą rezultatą arba išlyginti arba persverti. O čia dabar bus Aivarui Kvedaravičiui pražanga, todėl kad laikė Aivaras Kvedaravičius Evaldą Aniulį. Bet tai tik antroji komandinė pražanga mūsų. Na ir aš tęsdamas mintį, kadangi dėl pražangų limito... Vėlgi grįžtų prie tos pačios minties, kad na, rotacija tikrai didelė yra pas KTU komandos vyriausią trenerį Vytautą Plergą ir aš manau, kad tas tempas, kurį dabar jie bando išlaikyti, tikrai palaikys iki pat rungtynių pabaigos. Nesugeba atkovoti dabar kamuolį bendromis pastangomis, bet baigėsi atakai skirtas laikas ir Karolis Kokoška ir... Redas Jakubauskas susikeičia vietomis aikštelėje. Juliu Kiga matysime aikštelėje ir Karolį jo... Na, panašiai teko... Pasiklydau dabar jau. Na, tai dėl to, kad rotacija, aš kaip ir minėjau, labai, bus rotacija labai daug keitimų didelė. Kauno KTU komandoje ir... Kad išlaikyti tą tempą, tikrai treneris stengiasi... Tai čia nėra ta taktika nuvarginti. Ne, negali tai būti. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Na, puikiai dalyjasi kamuolį ir sėkmingai. Daukšys išlygina rezultatą. 33-33, 3 minutės 18 sekundžių lieka iki antrojo kelnio pabaigos ir... Gražiai dabar suklaidino Tadas Sabežiovas KTU komandos žaidėjus ir prasižengė. Prasižengė. Ir trečioji jau Igno Daukšio pražanga. Na, rotacijai, bet lyderiai neišsaugojo. Vis dėlto Ignas Daukšys galbūt daugiau praleidžia minučio aikštelėje ir jis galbūt naudingesnis yra už kitus komandos žaidėjus. O Paulius Morkeliūnas toliau sėkmingai prameta baudų metimus. Jeigu pažvelgti Pauliaus... statistika, na taip. Ir antras pro šalį. Baudų metimo taiklumas Pauliaus Morkeliūno yra 53,6%. Kartos metimo Paulius per anksti. Taip, kad per daug nesitikėkim iš Pauliaus. Taip puikiai žino Kauno KTU komandos žaidėjai, todėl ir drąsiai prasižengė prieš. Panašiai kaip Robertas Jeftokas savo laiku būdavo, atsimenas? Na taip. Pauliau! Čia ta silpnoja pusė, kur tikrai centro polėjas turėtų jo duoną, turėtų būti taiklus baudų metimai, bet gaila, kad taip nėra. Na, Karolis bandė... Kokoška, 3 taškai. 33-36, minutės per traukėlės, prašo Edvardas Žemgulis. Ir...
Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Mandinga pizzos. Amerikana ir napoletana. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Vivus LT. Patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Baigėsi minutės per traukėlę 33-36. Na, būtumėm sumetę bent tų baudų, būtų turbūt lygų buvę. Ne, gerai, ne visas, turbūt visų neįmanoma pataikyti, ar ne? 33-36. Kaip suprantu, mes neturim statistikos, kadangi iš pradžių jinai melavo, po to visai po to iš vis išsijungė. Tai dabar, gerbiami žiūrovai, turėsime patys stebėti ir analizuoti žaidimą, kiek jau iš atminties statistiką bandysim jum pateikti. Nieko, toj baigsis antras kelinys, nueisim prie sekretariato ir pasimsim. Tai... Tadas Abežovas dabar į niekur perdavimas. Ir klaida, dar viena klaida. Žiūri į teisėją, nori įrodyti, kad kažkas tai kištelėjo ranką, bet teisėjas to nepastebėjo ir kamuolys atitenka Kauno KTU komandai. 33-36. 2 minutės 34 sekundės iki ilgosios pertraukos. Tauragiškai ginasi aikštė. Bent jau imitacija buvo prieš tai tokia. Čia 14-asis numeris Augustas Žilinskas pabandė savo laimę, bet nesėkmingai. Tauragės krepšinio klubo rankose kamuolys, konkrečiai Paulius Markeliūna ir dar viena pražanga. Paulius Markeliūnas prie baudų metimo linijos, bet kažkodėl tai nedžiugina. Prasižengė Augustas Žilinskas, 14-asis numeris. Na, protingai, aišku, tauragiškai žaidžia, kadangi daugiau kai 4 komandinės pražangos reikia aštrinti žaidimą, kurį ir padarė Paulius Markeliūnas, bet dabar pastebėsim, kaip tai sugebės realizuoti. Na, mes turbūt iškalbėjom jau. Viskas, atkalbam, baigiam dabar jau. Na, pagaliau. Va, pagaliau ir Paulius Markeliūnas. Kiek trūko, bet būtų Medas Kubrianovas dar jį numušęs nuo šokinėjančio ant lango kamulį. Bet pagalsitėm, tas rungtynė šiandien, ar ne, Gediminai, nėra tų tokių ryškios persvaros. Ir dar vienas netaiklus tritaškis, o dabar Pauliui Markeliūnai bus pražanga, nes užsikabino už Medą Kubrianovą. Na ir be reikalo, kadangi kamulys jau buvo beveik atkovotas, na, atkovotas kamulys ir dabar taip labai jau... Labai akivaizdi pražanga buvo pirmoji asmeninė Pauliui Markeliūnui, trečia komandinė. Nebuvo čia pavojaus, kad taip reikėjo labai stipriai atverti tą žaidėją, kadangi kamuolys šoko visai kitą pusę. Keitimas KTU komandoje, grįžta aikštelė ketvirtasis numeris Martynas Zikmantavičius. O dar gaunam vieną tritaškį, Karolis Kokoška. 34-39 ir 5 taškų persvarą turi Kauno KTU komanda. Labai gaila, kad leido šiam žaidėjui pajusti metimą ir dabar jau bus sunku jį sustabdyti, aišku. O čia Rytis Pipiras. Kažkur tai neaiškiais būdais kažkaip nukrypsta. Nukrypsta kamuolys nuo lanko toli. Ir dar... Paulius Markeliūnas dar pabando pakovoti dėl to kamuolio, bet užsidirba antrąją pražangą ir tenka grįžti į gynybą. 34-39. Netrukus turėtų būti ilgoji pertrauka. Manau, Tauragės krepšinio klubo treneriai turės ką pasakyti. Na, aišku, reikėtų keisti žaidimo planą, kadangi šis nelabai pasiteisina. Ir ar trūksta šiek tiek motivacijos mūsų žaidėjams, čia dabar neaišku, kas čia vyksta. Kažkaip neužtikrintai... Na ir čia dabar vėl labai jau... Medas Kuprijanovas, 19-asis numeris, dar 2 taškai ir išauga iki 7 taškų Kauno KTU persvarą. Labai kibiai ginasi KTU komandos žaidėjai ir sunku tikrai, na, dvigubina čia. O čia Paulius Markeliūnas jau taip supykęs, pelno 2 taškus. Sumažina persvarą iki 5 taškų, prasidėjo paskutinę antrą kelinę minutę.
Na, labai, labai juda, labai juda. Daug užtvarų, daug judesio ir na, čia tik laimė, kad nepataikė šį kartą. Aivaras Kadaravičius buvo perdavimas Liudui Radavičiui, o dabar kamuolys vaikšto. Na, mūsiškai labai grindžia žaidimą iš po krepšio, bet tai labai kibiai ginasi. Čia dabar Aivaras Kadaravičius netaiklus, Paulius Morkeliūnas atkovoja. Kamuolį ir išprovokuoja dar vieną pražangą ir Paulius Morkeliūnas tos prie baudų metimo linijos. 36-41. Vytautas Pliauga galėtų turbūt pats. Na, jis tikrai matosi, kad dirba su jauna komanda, pats labai jaunakiškai atrodo, judesi visą laiką dalyvauja žaidime, kad yra aikštelis ribų, atrodo, kad jis yra aikštelėje. Ir Paulius Morkeliūnas įmeta baudos metimą. Salė džiaugiasi. Džiaugiasi. Ir mes galim džiaugtis. Aš... Dar mintas, viena mintas per traukėlę. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Na ir baigėsi minutės per traukėlį. Minutės, kurią ėmė Kauno KTU komanda. Taip ir jai lieka dabar paskutiniai antro kėlinio atakai 17:07. Aiškus griežti nurodymai trenerio ir bandys rezultatyviai baigti šią paskutinę ataką šio kėlinio. 3 taškai skiria komandas 11 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Pažiūrėsim, kas ką, Tauragės krepšinio klubas ar Kauno KTU? Nepavyko, čia tiesiog gaila, kad taip atsakyga su Ryčiu Pipiru, bet Martynas Zigmantavičius nepataiko. Ir ilgoji pertrauka. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Krepšinio žaidimą sugalvojo kanadietis daktaras Džeimsas Neismitas 1891 metais. Naujosios sporto šakos paskirtis buvo užimti studentus sportų žiemos metu, kai nėra sąlygų žaisti beisbolą ar amerikietišką futbolą. Pradžioje žaidime buvo naudojamas futbolo kamuolys ir krepšiai su dugnu, taigi po kiekvieno pataikyto metimo kamuolį reikėdavo ištraukti iš krepšio. Komandose buvo po 9 žaidėjus. Pačių pirmųjų krepšinio rungtynių rezultatas buvo tik 1-0. Lietuvoje krepšinis pradėjo populiarėti po keliasdešimties metų nuo pirmųjų rungtynių. Pirmiausia, juo susidomėjo moteris. Tiesa, tada žaidimas skiriasi nuo dabartinio. Nebuvo ribojamas laikas, todėl taškų buvo pelnoma nedaug. Vėliau žaidimu susidomėjo ir vyrai, tiksliau fizinio lavinimo sąjunga. Greitai Kaune įvyko ir pirmosios oficialios rungtynės, o tais pačiais metais moterų komanda dalyvavo pirmajame nacionalinėme čempionate. Dėl susikloščiusių istorinių aplinkybių Lietuvos rinktinė ilgiau nei pusę šimtmečio nedalyvavo jokiose čempionatuose. 9-asis dešimtmetis krepšinio istorijoje įtemptų kovų tarp Kauno Žalgirio ir Maskvos CSKA laikotarpis. Žaidimai tapo ne tik rungtynėmis, bet ir savotiškų pasipriešinimų esamai sovietų valdžiai.
Atgavus nepriklausomybę, pirmos oficialios Lietuvos rinktinės rungtynės sužaistos 1992 metais Barselonoje vykusiose olimpinėse žaidynėse. Čia kovoje dėl bronzos medalių lietuviai nugalėjo nepriklausomų valstybių sandraugos komandą. Krepšinio istorija mūsų šalyje turtinga ir ko gero daugelis lietuvių ją puikiai žino. O dabar persikelkime į Tauragę ir pažiūrėkime, ką apie šį sportą sako vienas jauniausių mūsų miesto trenerių Tadas Rapolavičius ir jo mažieji auklėtiniai. Na, Tadai, ko gero esi vienas jauniausių trenerių mūsų mieste. Ar sunku dirbti šitą darbą kaip jaunam žmogui? Na, jaunam, senam, kaip sakau, tas darbas, jeigu jisai yra tau prie širdies, tai jį bus ir malonu dirbti, o aš tikrai kaip mėgstu tą krepšinį kaip sporto šaką, smagu su tais vaikais dirbti, bandyti kažko jos išmokti, tai galiu sakyti, kad nėra labai sunku, žinoma, susiduriam su tais sunkumais, kai esi atsakingas vienas už daug vaikų ir stengtis jos kažko išmokti, žinoma, tai. O sunku sudominti vaiką krepšiniu? Na, tas krepšinis dėkingas sporto šaka pas mus Lietuvoje, žinote, Europos čempionatas, Lietuva žaidžia, ateina į mokyklą, čia matote mūsų rinktinę žaidžia, čia taip. Ir vaikai tikrai aktyviai dalyvauja tuose treniruotėse. Bet na, turbūt ir dabar vat, mes kalbam, negali nuleisti akių, ar ne, vis tiek turi visą laiką stebėti, kas vyksta ten. Dažnai būna tų tokių pasikibirkščiavimų tarp jų. Na, dažniau, kai duodi žaisti krepšinį, tai praktiškai ištisai gaunasi ginčas. Ir kaip dabar matome metį, kamuolys pastrigo, visi vaikai stovi, žiūri, kada treneris ateis iš mus. Gerai, o dabar ateina išsimušo kamuolį. Bet taip, kaip sakau. Na, iš tikrųjų, toks įdomus pokalbis turėtų būti, nes kalbam vaikų treniruotės metu ir čia yra tavo mažiausia auklėtinė, ar ne? Jo, čia yra mano mažiausia. Pernais metais turėjau dar jaunesnius, tai būdavo 4 metų vaikai, tai kaip sakau, tai būdavo kaip darželio auklė, mokytojai pačius pagrindus, vaikų judėjimas, kad vyktų ir viskas. O čia dabar pirmokai, aš šios pernais laikiau jau savo dičkiais, bet dabar jau man jie yra mažiausi, mano, nes turiu 2 vyresniųjų grupės. Vaikas, paprastai krepšininkas asocijuojasi su ūgiu, ar ne? Ar ko turi turėti vaikas, kokius duomenis, kad galėtų lankyti krepšinį? Na, sakykim, kad ir šitie pirmokai dabar, kuo jis turi būti, kas yra svarbiausia jau? Aš, kaip sakau, svarbiausia yra pas vaiko noras. Žinote, tokiame amžiuje būnate vaikai visi man vienodo dydžio, vienodo ūgio, tik paauglystės metu jie pradeda stypti, pradeda augti. Žinant, pas mus Tauragė tų didelių vaikų nėra, kaip jokauja kitų miestų treneriai, jūs gal Tauragė čipsų ir kolos vaikams nedodate, kad jūsų vaikai visi maži yra. Tai dėl to sakau, tokiame amžiuje svarbiausia vaikams yra noras. Vaikas, būna taip, kad po pralaimėjimo reikia vaiką paguosti, kad jis jį apsiverkia, ar nepataiko, pavyzdžiui, kokio metimo ir po to tos emocijos. Kiek vat, vaikų tame sporte yra tų tokių emocijų, su kuriomis treneriui, ko gero, irgi reikia tvarkytis? Jo, kaip sakau, čia nereikia nei varžybų, užtenka treniruočių, vaikas nepataiko vieną kartą į krepšį, antrą kartą į krepšį, žiūri pasijakysi ašarą, kuskaupėsi, ateini, pasakai viskas gerai, kad čia dabar tik nepataikai, pataikysi tą krepšį, mes ir viskas, varžybų metu taip pat, žinote, vaikam nesėkmė yra labai skaudžiai išgyvendinama. Ir aš pernai, kaip jau draugiškas varžybas pradėjome žaisti, supratau, kad na, matyti, kaip to vaikai pralaimi yra daug skaudžiau, negu pačiam pralaimėti varžybas. Tai treneris vaikui, draugas, autoritetas, kas? Aš kaip sakau, viskas turi būti, mes jam turime būti ir draugai, ir tie autoritetai, kurios turėtų jie lygiuotis, ir tie žmonės, kurie rodome jiems pavyzdį. Taip pat sukies krepšinio pasaulyje, esi krepšinio treneris, esi krepšinio žaidėjas, esi ir organizatorius įvairių renginių, nepavargsti nuo krepšinio? Na, kol kas ne, dar kaip sakau, kaip visiems sakau, jeigu dabar to neužsiimsiu, tai kada užsiimsiu, kada tas laikas, kai pasensiu, nebebus gal to tokio entuziazmo, koks tai yra pas mane dabar. Kodėl krepšinis? Na, nežinau, iš tiesų, aš tą krepšinį, kaip sakant, labai vėlai pradėjau žaisti, vos 17 ar 18 metų atvykau į Tauragę ir pradėjau čia žaisti krepšinį, iki tol teko ir lengvą atletiką ir viską išbandyti, bet krepšinis tiesiog krepšinis, kaip sakome, lietuvių krepšinis antroji religija, na, į bažnyčią retai einu, tai krepšinis kaip ir pirmoji skaitosi man turbūt. O kokia sporto šaka reikėtų dar palankyti? Sporto šaką reikėtų dar palankyti vaikui, kad na, į krepšinį aikštelėje galėtų jaustis patogiai. Na, pats sakyti, lankiai lengvą atletiką. Kokia dar sporto šaka būtų tokia kaip gimininga krepšinį ir padėtų vaikui? Oi, kaip sakau, svarbu vaikui kažką lankyti, sekundę palaukite. Ginčas, žalių kamuolys.
Aš kaip sakau, svarbu vaikui kažką lankyti, nelaikyti jo uždarius namuose iki 10 ar 11 metų, kada vaikui kažkas ateis. Ginčas! Žalių kamuolys! Įsimeti Viliau kamuolį! Na, jam svarbu kažką lankyti, judėti, nes tada vaikui formuojasi visas judėjimas, koordinacija, viskas. Ir tada, kaip sakau, vaikas pralankęs krepšinį gali susigalvos 12 metų eiti kažkokią kitą sporto šaką, bet jam jau bus viską lengviau daryti, nes jisai turi visos jau suformuotus judesius, bėgimas, viskas jau pas jį suformuota yra. Tai yra svarbu, ar ne? Na, aš manau, kad tai yra tikrai svarbu. Yra matosi tikrai vaikas, kad ir jisai ateis pas mus 12 metų į treniruotas ir jisai bus lankęs ar tą patį futbolą, ar rankinį, ar kažką kitką. Na, aišku, ne su svoriais dirbės, bet tokių metų vaikam tai yra iš viso nerekomenduojama tokie dalykai. Yra, tai jie tikrai ateina koordinuoti vaikai ir jie paėmė tą kamuolį greitai. Jaučias turbūt treneriui iš karto jisai mato, ar ne? Jo, tikrai. Na ir kiek kartų tenka pakartoti tą patį dalyką, kad jie išgirstų? Kartoji, kaip matėte, prieš pradedant varžybas jau jie... Jau jie žino visos taisyklės, kad kiekvieną treniruotę tą patį kartuoja, nedaryti to, ir tik paskui daryk tą. Vis tik treneriui svarbu išaiškinti tokio amžiaus vaikam, ko reikia nedaryti, kad čia neimtynės, neregvis, ir tik po to galima jau pradėti aiškinti tikrasias krepšinio taisyklės? Na taip, iš pradžių taip, tikrai taip, nes gaunasi matyti daugiau grumtynių gaunasi negu žaidimo pas jų. Mes taip pat paklausim pačių mažiui, kaip jie vertina savo žaidimą, kaip jie vertina treneriai ir apskritai, ar jiem gera šitose treniruotėse. Ačiū, Tadai, tau už pokalbį nebetrukdom, nes matom, kad tu ten labiau reikalingas. Jo, gerai, dėkui jums, kad užsukate. Dylanai, kiek laiko lankai krepšinio treniruotės? 1 metus. Ir kodėl tu atėjai į krepšinį? Tiesiog patinka viskas. Žiūri krepšinio varžybas? Kokia komanda mėgstamiausia tavo? Žalgiris. O krepšininkas koks? Karis. Norėtum užaugęs būti toks kaip Karis? Kaip tu galvoji, ką reikia svarbiausia mokėti krepšininkui? Man ką jis turi mokėti, kad būtų geras? Nu ką, gerai mėtyti tritaškius ar kamuolį gerai varytis? Ką reikia mokėti? Nežinau. Vis tiek kažką reikia geriausiai mokėti. Nu ką pats norėtum geriausiai mokėti iš visos komandos? Mėti tritaškius. Tai mes tau linkim gerai išmoktos mėti tritaškius. Gerai, užaugęs nori būti krepšininku? Aha. Gerai, tai tau sėkmės. Na, Viliau, kiek laiko jau lankai krepšinį? Dabar 2 metus čia. O kiek tau metų iš vis yra? 7. Tai nuo 5 metų žaidi krepšinį, taip? Viliau, o šiaip žiūri varžybas ar tik žaidi krepšinį? Žaidžiu. Ne, žiūri krepšinę? Žiūri. Ir kokia komanda tavo mėgstamiausia? Žalgiris. O koks tai krepšininkas? Tai kokia nors krepšininka? Jo. Nu, koks? Ulanovas. Norėtum toks būti kaip Ulanovas užaugęs. Žiūrėk, Viliau, o ką reikia svarbiausia mokėti krepšininkui? Na, koks jis turi būti, kad jis būtų toks kaip Ulanovas? Kamuolį varytis, baudas, ne, ką reikia daryti? Bandyti mesti krepšį, šokinėti. Kas tau geriausiai sekas krepšinė treniruotėse? Mėtyti. Tai klausėsi? O per varžybas labiau patinka žaisti ar žiūrėt, kaip draugai žaidžia? Tas. Nu ir gerai, tada ačiū tau už pokalbį. Kiek laiko jau lankai krepšinė treniruotėse? 2. Aš su kitu treneriu lankiau į vėl su kitu. Ir kas tau labiausiai patinka krepšinėje? Krepšinėje žaisti tikrą krepšinį. O koks yra tikras krepšinis ir koks yra netikras krepšinis? Tikras. Tikras, kai gali mesti krepšinį? Na. Ir kaip tu galvoji, koks krepšininkas turi būti, na ką jis turi daryti geriausiai, kad jis būtų geras krepšininkas? Na, atimti gerai mesti į krepšį, kur... Užsikipti man ant tuo tinku. Įdėti krepšį? Na. O turi savo mėgstamą komandą? Jo. Ko esu jinai tokia? Žalė. Žalgiris? O krepšininkas koks tau labiausiai patinka? Haralds. O žiūrėk, matau tau guzas ant kaktos. Čia per treniruotę gavai jį? Kur? Čia yra. Ne.
Senai čia buvo. Tai ne per treniruotę? Na. O treniruotėj turi draugų? Taip. O treneris, pasakyk dabar tyliai, geras treneris? Taip. Kuom jis geras? Kam? Kodėl jisai geras? Nes pasako, ką reik daryti. Nu ir gerai, ačiū tau labai už pokalbį. Kodėl tu nusprendėjai lankyti krepšinio treniruotės? Nes, nežinau. O patinka? Aha. O kas tau čia labiausiai patinka? Nu, žaisti krepšinį, kai mes darom vieną pratimą tokį. O koks, kaip atrodo tas pratimas, papasakok? Nu, ten turi vadryti skamulį ir taip lenktyniauti pirmyną, atgal pirmyną. Žiūrėk, aš mačiau, tu žiauriai gerai varai skamulį. Kas tave išmokino? Aš mokinausi namuose, dar mokinausi nuo aikštelėje, dar mokinausi nuo... Ai, ne, tai yra treniruotėse. Ir išmokai taip ar? O dažnai pataikai į krepšį? Ką? Į krepšį dažnai pataikai? Aha, bet kartais nepataikau. O turi mėgstamą krepšininką? LeBronas Jamesas iš NBA. Ir žiūri varžybas NBA? Nu, taip. Ir kokia komanda tau labiausiai patinka, bet apskritai kokia komanda labiausiai patinka? Toronto Raptors. Kur Valančiūnas žaidžia? O norėtum užaugęs būti toks kaip Valančiūnas? Aha. Tai daug treniruokis toks ir būsi. Ačiū tau. Nuo šiandien TVK Plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK Plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530 arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Na kągi, netrukus prasidės antroji rungtynių pusė. Labai pinasi lietuvių šiandieną. Kaip tik dabar žiūrim kitas rungtynės, na, 38-34 Joniškis su Molėto Žerūnu, būtent rytoj su Molėto Žerūnu, Jonava, atsiprašau, su Molėto Žerūnu žais Tauragės krepšinio klubas išvykos rungtynės, tai ten irgi taip apylygiai, su Duva Mantinga gerokai pirmauja prieš Telikatesą, Vytis 55-28 pirmauja prieš Palangą, Perlas su Žalgiriu po dviejų kelinių 38-43. Na, daugiau mažiau tokie rezultatai. Daugiau mažiau vienodi. Daugiau mažiau vienodi ir, sakykime, jos buvo galima nuspėti, ar ne? Na, Tauragės krepšinio klubas ir Kauno KTU 38-41, kol kas atsilikinėjom ir dabar prarandam kamuolį. Du liudai, bet nepataiko. Matas Edgaras Staniukaitis iš dėkingos situacijos nepataiko. Bet aš manau, kad Liudas Radavičius šiek tiek prisidėjo, gal ir lietek šiek tiek kamuolį. Pasivėjo, supykęs, kadangi jis pats prarado jį. Na ir čia iškart keitimas. Vietoj... Mato Edgaro Staniukaičio 19-asis numeris Medas Kuprijanovas. Kalbant apie statistiką, tai tritaškių pataikymas abiejų Tauragės krepšinio klubas meta 50% taiklumu, tuo tarpu Kauno KTU 25% taiklumu. Bet tai reikia pažiūrėti, kiek Tauragiškiai metė ir kiek metė. Na, metė Tauragiškiai 6 ir pataikė 3, tuo tarpu KTU metė 20. Tai tą ir matėm pirmoje rungtynių pusėje, bet nepaisant to, KTU pirmauja 3 taškų persvarą, būtent 3 taškų persvarą. Ir dar turi kamuolį savo rankose ir Paulius Morkeliūnas spėjo užsidirbs trečią pražangą. Na, čia taip įdomiai pastrigo.
kaunietis ir Morgeliūnas lyg stovėjo savo vietoje, bet pripažįsta jisai pražangą. Tai čia pražanga ne Morkeliūnui. Aivarui Kvedaravičiui sakė, pražanga buvo. Tai ne, vis dėlto Morkeliūnui, trečioji. Taip, sekretariatas tiesiog suklydo, nes lyg ir akivaizdu buvo, kad Paulius Morkeliūnas ten toje vietoje stovėjo. Ir iškart įkeičia Edvardas Žemgulis vietoj Pauliaus, dabar Rokas Čepanonis, 34. Tris pražangas mūsų komandoje turi ir Paulius Parachomikas. 5 sekundės nespėjo išmesti kamulį ir kamulys atitenka Tauragiškiams. Šnektelėjom dar su Kauno KTU treneriu per ilgąją pertrauką. Paklausiu, tai kiek emocijų paliekat varžybose kiekvienose, sakė, labai daug. Na, matosi, kadangi šis treneris tikrai labai emocingai vadovauja savo komandai. Na, taip galbūt ir prisimenu, kai dar Kęstutis Naruševičius dirba jo Jonavos komandoje, tai lygiai tą patį, sakytų, kodėl tu sakau taip, na, emocingai vadovauji varžybom, kodėl tu taip šauki, kodėl taip judi, na, sako, nėra kitos išeities, kadangi žaidėjai nelabai mąstantis aikštelėje reikia daryti, kad, na, per jėgą viskas vyktų. Tai žiūrint į Tauragės krepšinio klubą, pas mus viskas gerai su mąstymu aikštelėje, nes mūsų trenerių štabas toks ganėtinai ramus. Na taip, pakraipo galvą Edvardas Žemgulis dabar, tik neaišku, ką jis dabar galvoja, ar dėl teisėjo sprendimo, ar dėl to, kad pražanga čia buvo galbūt ir akivaizdi, bet mes nematome monitorėje šito, nei pakartojimo, nei negalima. O čia ir Karolis Tokoška nepataiko, baudos metimo ir 38-41, pusantros minutės beveik praėjo trečiajame kelinyje ir dar be taškų. O čia Liudo Radavičiaus perdavimas Liudui Valantinui. Gerai, kad Liudas Valantinas sugrėbė, bet kamuolys taip labai jau pažemiusi. Na ir čia jau įjungti ir futbolo elementai. Nebeužtenka varytis kamuolį rankomis, tenka pridurti koją. O čia Aivaras Kvedaravičius. Prišnekėjom Aivarui Kvedaravičiui pražangą. Antroji asmeninė pražanga ir trečia komandinė. Gan sparčiai tris komandinės pražangos susirinko Tauragės krepšinio klubo krepšininkai trečiajame kelinyje. Netaiklus tolimas metimas, jau 21. Rytis Pipiras su kamuoliu. Na ir iki galo šaunuolis. Įskaitomi du taškai ir 12 numeris Evaldas Aniulis prasižengė. Tai yra antroji jo asmeninė pražanga, nenori jis su ja sutikti, bet labai tokia labai procentaliai turbūt pažiūrėjus, kiek nesutinka su teisėjų sprendimais ir kiek sutinka, daugiau būtų, kad nesutinka. Na, Rytis Pipiras prie baudų metimo linijas ir pirmieji taškai, ne pirmieji taškai, jau vėl sušnekėjau, Rytis Pipiras pelnė septintą du taškus su pražanga ir tai yra trys pirmieji taškai šiame kelinyje. Va taip turėjau pasakyti. Viskas tvarkoja. Svarbu, kad nieko nepraleidom. Nu, Tadas įvežiavo tritaškį, vis tik praleidom šiandieną. Ir dabar dar du taškai, juos pelno Medas Kuprijanovas, taip išvesdama savo komandą į priekį. Drąsiai atakavo dabar per Roko Čepanonio iškeltas aukštai, iškeltas rankas. Roko Čepanonio ūgis 2,7 m, bet įveikė jo gynybą ir čia dabar Aivaras Kvedaravičius. Na, čia turėjo būti pražanga, bet jos nėra. Ir vėl teks grįžti į gynybą. Labai greitai persivaro kamuolį Kauno KTU ir 20 sekundžių dar buvo šiai atakai, nieko nelaukdamas. Karolis Kokoška pelna tritaškį, įmeta. Ir Karolis Kokoška jau yra įmetęs 4 tritaškius berods šiose rungtynėse. Panašu, kadangi jis drąsiai atakuoja krepšį ir ir taip staigiai, ar ne? Na, staigus išmetimas ir dabar Tauragiškių atakoje. Pražanga polime, dar viena pražanga Kauno KTU ir kas ją užsidirba? Ją užsidirba Mindaugas Motuzas. Tai yra antroji ir jau po tris komandinės pražangas turi abi dvi komandos, 41-46.
reikėtų tauragiškiam šiek tiek šalta kraujiškiau žaisti, išnaudoti savo tas... Patirtį? Na, patirtį ir tos visus nubraidžiotus derinius, kaip iš tikrųjų turėtų viskas vykti. Liudas Radavičius iš trijų taškų taiklus. Liudas Radavičius 44-46. Liudas Radavičius šiandieną yra įmetęs 8 taškus jau. Rezultatyviausias mūsų komandoje Paulius Markeliūnas, todėl ir pasakiau jau. Atsako, dvitaškiu, Kauno KTU. Na, čia dabar nesusišnekėjo gynybą ir pergyvina Rytis Pipiras, bet čia gal labiau kaltas buvo Rokas Čepanonis, kažkaip nusisuko nuo savo tiesioginio oponento ir praleido. O čia dar vienas tritaškis, 47-48, minimali persvara Kauno KTU. Ištirpo tie 5 taškai, taip kaip greit atsirado, taip greit ir dingo. Reikia gynyboje šiek tiek vyrams susiimti, kadangi tas toks greitas jų lakstymas, daug tų užtvarų, na, kai kuriais momentais jie žaidžia. Mindaugas Motusas. Negalima taip leisti laisvai mesti tų tritaškių, nežinau, vyrai kažkaip nesigina taip, kaip iš tikrųjų turėtų gintis. Na dabar aršiai labai ginasi Evaldas Aniulis prieš Roką Čepanonį, įsikibęs tiesiog laksto su juo, bet... Bet pražanga, ne prieš Roką Čepanonį, prieš Tadą Sebežiovą šiuo atveju. Ir tai yra trečioji Mindaugo Motuzo pražanga ir ketvirta komandinė. Beveik 5:14 lieka iki kelnio pabaigos. Ta labai greitai prabėga ta pusė, na, kaip ir nebuvo. Ir dabar trys žaidėjas iškart keičia Kauno KTU komandos vyriausias treneris Vytaras Pliavga ir ruošiamas dar netgi ketvirtasis žaidėjas. Na, Rytis. Rytis Pipiras ir Rokui Čepanoniui pražanga, antroji asmeninė. Na, ne taip piktą Rytis Pipiras vis tiek buvo netaiklus, sakykim taip. Na, bet Rokas Čepanonis turbūt jau atsibodo jam tas toks kibus gynybą. Ir, nusipurtė truputėlį per pabandė nusipurtė, bet teisėjai tai vertino kaip pražanga ir gaila, kad reikia grįžti gynyboje. Gaila, o mums reikėjo taškų. Martynas Zigmantavičius su kamuoliu, komandos vienas iš lyderių, nors šiandieną rezultatyviausias Ignas Daukšėjus. Vėl laisvas meta tritaškį, kadangi neišskaičiavo žaidėjai mūsų. Dar du taškui, 47-53. Prašom, 6 taškų persvarą turi Kauno KTU ir mes vėl vejamės. Ai, gaila, neįkrito Tadas Sebežiovas. Turėtų stoti prie baudų metimo linijos Tadas Sebežiovas, o pražanga užfiksuota. Tryliktajam numeriui matai Edgarui Staniukaičiui trečioji asmeninė pražanga ir Tadas Sebežiovas prie baudų metimo linijos. Patikimai metantis baudų metimus Tadas. Taip, Tadas Sebežiovo pateikimų procentas siekia 80, beveik 83%. Na ir pateisina, abudu baudos metimai taiklus. Na ir niekaip tauragiškiai neranda dabar priešnuodžių prieš tą polimą ir bando gintis ir asmeniškai ir aikštę ir... Na, vaikšto, kamuolys tikrai vaikšto. Ir vaikšto ir prisivaikšto. 7 taškų persvara, dar viena mintas per traukėlę. Na, siaučia, kad tavo komandos žaidėjai tiesiog nebeužtenka užribio, visi puola net į aikštelę džiaugtis. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Mandinga pizzos. Amerikana ir napoletana. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Vivus LT. Patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Mm.
baigėsi minutės pertraukėlė. Grįžtame į rungtynes. Atsilieka Tauragės krepšinio klubas 7 taškais. Klausė teisėjas, ar gerai teisėjauja, kai aš juos sutikau prieš varžybas, tai jie sakė, jie manęs klausė, vėl barsės. Na, tai sakiau, priklausys nuo jūsų elgesio, tai dabar pasitikslino. Na, sakau, viskas lyg ir normaliai. 49-56, 4 minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Labai norėtųsi tikėti, kad Tauragės krepšinio klubui pavyksta susitvarkyti su tom problemom, kurios yra, o čia pražanga, dar viena pražanga ir pagal reakciją taip ir galėjai nuspėti, Matas Edgaras Staniukaitis, 13 numeris, 4 asmeninė pražanga ir prie baudų metimo linijos Rytis Pipiras. Labai gerai, kad Rytis dabar nusprendė verštis, kadangi aukštesnis ir užtenka greičio, aš manau, tikrai sunku buvo Matai Edgarai Stanikaičio prieš jį apsiginti ir du taškai nuo baudų metimo linijos. Kol kas daug metam nuo baudų metimo linijos, ar ne, ir trečiajame kelinyje. Pražangų tai tikrai reikia pataikyti. Nekalbėkit nieko, dabar viskas yra gerai. Kol kas. 51-56. Matas Edgaras Stanikaitis buvo su kamuoliu. Ir dabar dar tada. Na ir vėl, vis tiek randa praėjimus. Gerai, kad neįkrenta, ar ne? Na, bet čia neatleistina tokia gynyba. O čia tiesiog mes paliekam tos erdvės, kas yra, jo, kodėl? Jo, koridoriai tokie atsidavo, kadangi, na, vis tiek, kaip bebūtų, kad ir aikštės gynyba, vis tiek tu toj zonoj, kur yra žaidėjas, nori, nenori, tu turi jį ginti. Na, čia taškai, pagaliau. Rytis Pipiras, pagaliau. Rytis Pipiras šiandieną yra įmetęs jau 12 taškų. Šešiasdešimties procentų taiklumų Rytis meto dvitaškius. Ir vėl Karolis Kokoška išmeta kamuolį labai staigiai. Na, toks greitas išmetimas, bet šį kartą netaiklus. Pasisekė Tauragiškiams. Reikėtų kažkaip tai, na, padaryti tikrai rezultatyvę ataką. Priversti. Rytis Pipiras vėl su kamuoliu. Tadas Abežiovas, 3 taškai, lygu, 56-56. Prašo Kauno KTU komandą. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas, visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530 arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Na kągi, lygu 56-56, 2 minutės 32 sekundės iki trečio kelnio pabaigos. Na ir žiūrint pirmosios rungtynių dalies statistiką, labai užkliuvo skaičius 12, kuris reiškia, kad padaryta buvo per 2 kėlinius, per 20 minučių 12 klaidų Tauragės krepšinio klubo. Na, kažkokie skaičiai čia visų rungtynių yra išnaudotas limitas, o 7 kartus suklydo Kauno KTU komanda. Tas statistinis rodiklis tikrai kažkaip tai baugina. Akis bado, ar ne? Na, kiti galbūt daugiau mažiau vienodį. Atkovoti kamuoliai, tai mes laimime 19 ir 15. O čia Martynas Zigmantavičius, labai atsiprašau, kad pertraukų, prametė pirmąjį baudos metimą. Na, netikiu, kad Bastilijos sporto kompleksas prie to neprisidėjo. Na, antrasis taiklus. Įsijungia ir mūsų sirgaliai šeštasis žaidėjas. Aš manau, kad jie tikrai padės šiandien mums iškovoti pergalę. Kaip be būtų, mes tikrai turime kovoti iki galo, nes
kažkaip tai pirmąją rungtynę, na, puikiai žaidžia. O Rytis Pipiras, šaunuolis Rytis Pipiras, pelno du taškus, išveda komandą, savo komandą į priekį, 58-57. Na ir aš taip noriu galbūt taip negražiai pasakyti, gal išgirdo treneris mano pastebėjimą ir nurodymus davė Ryčiui Pipirui daugiau žaisti vienas prieš vieną, kuri jau ne pirmą kartą jisai padaro. O čia Liudas čia... Radavičius kišteli ranką ir perima kamuolį du taškai. Martynas Zagmantavičius dar labai taip stengiasi aukštai pašokti, blokuoti metimą, bet na, Liudas tikrai puikiai atakuoja tokiose situacijose. Ir... Na, čia gaila, o čia jau nepasiseka Medui Kuprijanovui, nes visas galimybės pelnyti du taškus buvo... Vėl Rytis Pipiras. Ir bet... lygiai to pačiu atsako. Labai gaila, na, suklydo Rytis prieš tai atako gynyboje. O čia jau dabar, na, turėtų būti 19-ąją Medui Kuprijanovui pražanga, taip. Taip ir yra, skėšė rankomis, bet... Ne taip buvo, Vytautas Pliauga rodo, kaip buvo, ne taip buvo, ne taip rodo. Ne, man atrodo, kad jis rodo, kaip reikėjo daryti. Gali būti ir taip. Nes čia nesuprasi, ką jisai daro, ar jisai priekaištauja teisėjams, ar jisai duoda nurodymus žaidėjams. Bet labai charizmatiškas treneris, tikrai žinokit, labai. Labai daug judesio, taip kad neina viskas nuspėti, ką jisai galvoja. Ir o čia Rytis Pipiras, ar gaila, nepavyksta pelnyti taškų, bet lieka mūsų komandos rankose kamuolys. Galbūt šiuo atveju reikėjo jau Ryčiui ieškoti, kam atmesti, kadangi jau du žaidėjai jį spaudė ir jį prispaudė beveik prie galinės linijos ir buvo sunku pataikyti. Bet dėl du metimai. Rokas Čepanonis. Rokas patikimesnis baudų metikas, ne, negalim sakyti už Paulių Markeliūną, bet aplamai. Ne, negalima taip sakyti. Ir jo na, keistas toks čia skaičius žiba pas mane, kas liečia baudų metimus, tai buvo pirmieji baudų metimai šiandien. Tai šiuose rungtynėse 100%, o šiaip 33, kaip matau, ar ne? Ne, iš viso nemetęs. Per ketverias rungtynės nebuvo metęs. Tai 100% Rokas dabar meta jau baudas. Na, grįžkime į rungtynės. Ignas Daušys, komandos lyderis, dabar jūsų ekranuose su kamuoliu. Ir... privertė atiduoti. Na ir kas čia atsitiko? Užmina galinę liniją. Na va, prašom, aktyvesnė gynyba ir kaip bebūtų, kokie bebūtų jie greiti. Tie jaunieji KTU krepšininkai, bet vis tiek protinga gynybos schema priverčia suklysti ir juos. Kviečiasi į pagalbą dabar Rytis Roką, bet Rokas nesutinka su jo pasiūlymu ir Rytis atakuoja pats ir priverčia prasižengti. Priverčia prasižengti, gaila nekrenta kamuolys į krepšį, bet Rytis Pipiras prie baudų metimo linijos. Ir aš kaip suprantu, 13 numeris Matas Atvaras Tanikaitis jau baigė šios dienos pasirodymą, tai yra 5 pražanga. Gana anksti, ar ne? Na, galbūt tai treneris skaičiavo. Žaidėjai turi daug, daug maž vienodą. Gali savo paleisti. Ja, rotacija buvo sukama, bet galbūt ir užlaikė, galbūt šiek tiek per ilgai. Liudas Valantinas keičia Roką Čepanonį. Toks įdomus keitimas, ne? Liudas Valantinas keičia Roką Čepanonį. Mes matot, nėra aikštelėje šiuo metu Mindaugo Motos, o 22-ojo. Ir tiesiog irgi taip pat žemesnių penketų dabar pažaisim, taip? Taip, ir bus dabar vėl greitas labai žaidimas. Matysim, kas greičiau. Ar Kauno KTU... Rytis Pipiras nepataiko baudos metimo, gaila nepataiko ir antrą. Tai va, čia mūsų jau yra Achilo kulnas. O čia Karolis Kokoška, perdavimas buvo. Ir toks... Čia buvo perdavimas. Ir, kuris virto taškais. Mikita Balaban sumažina skirtumą iki 3 taškų ir dar... 2 minutės. Yeah.
Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusis Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530 arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Vivus LT, patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Topo centras švenčia gimtadienį Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Šį šeštadienį nuolaidų loterija netiki 99%. Taip pat nerealiems Samsung televizoriams realios nuolaidos, o Samsung buitiniai technikai nuolaidos netiki 30%. Ateik ir švesk su Topo centru. O dabar grįžtam į ketvirtą kelinį, jis kad tik prasidėjo, tiesiog Aivaras Kvedaravičius perėmė kamuolį šioje situacijoje ir dabar su kamuoliu bus Tauragės krepšinio klubas. Privertė prasižengti dar 12 numerį Evaldą Aniulį ir ataka priklauso Tauragės krepšinio klubui. Na, plus 3 taškai, sunkios rungtynės, labai emociškai užsivedė Kauno KTU krepšininkai. Tikėjotės, kad bus tokios sunkios, jeigu taip atvirai? Na, galvoju, gal bus kiek. O čia Liudas Radavičius, 3 taškai. Ir pražanga. Ir vėl 3 taškai ir pražanga. Taip, 10 numeris kažkaip žiūri kreivai į teisėją ir negali patikėti. 10 numeris Justinas Marcinkevičius prasižengė pirmąjį kartą. Jisai mažai. Manau, kad jis dabar tik tais ketvirtajam kilnyje pasirodė aikštelėje. Na, su baudų metimas, kaip ir jau šnekėjom, galim tylėti, galim šnekėti, bet yra bet tikrai yra problema. Problema. Aiva, na, ir greita ataka. Tadas Abežiovas, greita ataka ir 2 taškai. Vėlgi atkovotas kamuolys, Rytis Pipiras su juo pats iki galo, dar 2 taškai ir skirtumas išauga. Iki 10 taškų ir Vytautas Pliauga dabar nebežino, ką sakyti ir ką daryti, ima minutės per trukėlę. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Kągi, viena minutė praėjo ketvirtajame kelinėje ir toks Tauragės krepšinio klubo spurtas, galėčiau pasakyti, per vieną minutę susikrovė 10 taškų persvarą.
A tai kom čia baigsis dabar viskas? Na, kaip be būtų, vis tiek tie žaidėjai, kurie daugiau praleidžia aikštelėje, kaip šiuo atveju Matas Edgaras Tuniukaitis, kuris jau dabar sėdi su 5 pražangom. Ir 22-asis numeris Mindaugas Motuzas, 4 pražangos ir jį dabar laiko dar ant atsarginių solelio treneris Vytautas Pliauga ir tie žaidėjai galbūt, kurie mažiau praleidžia laiką aikštelėje. Nepavyksta vėl sėkmingai atakuoti, o čia Rytis Pipiras. 4 Kauno KTU krepšininkai ir vienas Rytis Pipiras, 2 taškai į Kauno KTU krepšį. Čia 12-asis numeris, Evaldas Aniulis pelno 2 taškus, atstato 10 taškų skirtumą. Šiek tiek reikia Rokui Čepanoniui žengti galbūt žingsnį į priekį ir būtų galbūt nedrįsęs atakuoti šiuo atveju Evaldas Aniulis, bet Rokas Čepanonis. Pulgos pertraukos kauniečiai pelno taškus. Paulius čia Parachomikas, 2 taškai. Į kairę pusę, dešinė ranka. Taip. Gražu žiūrėt. Na, 12 taškų skirtumas išsilaiko kol kas. Ir dar lieka tikrai. Bet laiko dar yra labai labai daug. Na, žiūrint dabar iš šį žaidėją, kuris atakoja krepšį, tai 10-asis numeris Justinas Marcinkevičius matosi, kad vaikinas nelabai užtikrintai jaučiasi aikštelėje. Galbūt tikrai yra vienas iš tų žaidėjų, kur mažiau praleidžia laiką aikštelėje. O va čia dar viena tokia taisyklė pažeista. Čia klaida. Ir čia klaida, jau, sakot. Na, jų buvo tikrai daug pirmoje rungtynių dalyje ir čia viena iš jų. Bet palyginus, kaip sužaidė trečiąjį kėlinį, tikrai nebuvo labai daug tų klaidų. Tai čia galėtų būti kažkur apie 16-17 klaidą. O girdit, ką skanduoja Turgės krepšinio klubas ir gali? Ne, aš savo sėmė. Gynyba. Tai o čia Ignas Daukšys, panašu, kad išmėtė tų tritaškių nemažai šiandieną, bet užsispyrusi iš to pačią tašką ir trečias kamuolys ir nepavyksta mum atkovoti kamuolio. Neatsitvėrėm dabar gaila. Ir Justinas Marcinkevičius baudžia mus 2 taškais. Pelno savo pirmosius taškus. Na, reikėtų ilgesnius derinius tauragiškiam daryti, kuo ilgesnius, kad kaip bebūtų. Perimtas kamuolys. O dabar 2 taškai užmina 3-tašką liniją. Martynas Zigmantavičius, jeigu neklistu, ir Mintas pertraukėlės prašo. Atsiprašau, Ignas Daukšys. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Nuo šiandien TVK plus TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK plus TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530 arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. 73-65 užtikrinčiau pirmauja Tauragės krepšinio klubas 4 kelinyje. Ir žiūrėsim, kas čia mūsų dar laukia. Rokas Čepanonis dabar su kamuoliu. Tadas Vežiovas bando laimė iš nuo 3 taškų linijos. Deja. Rokas Čepanonis dar bandė pakovoti dėl kamuolio, bet nepavyko. Ir vėl aikštelėje su 4 asmeninėmis pražangomis 22-asis numeris Mindaugas Motuzas. Ir dabar, aišku, reikėtų tą dalyką, kaip sakyti, įvertinti ir bandyti išnaudoti, kad šis žaidėjas praranda dabar, aš manau, kamuolį.
atima Paulius Parachomikas, taip. Iš Justino Marcinkevičiaus. Tadas Zebežiovas dar kartą iš trijų taškų linijos. Gerai, kad Ačioka kamuolys pamušė, tiksliau Paulius Parachomikas Liudui Radavičiai. O čia ir Liudas dar trečias. Tarsi dabar teisėjai, kas bus, nėra metimo. Tai kas čia dabar įvyko? Įvyko tai, kad prieš metimą dar taiklų Liudo Radavičiaus metimą Rokas Čepanonis nustūmė po krepšių buvusi savo oponentą ir teisėjai pasitarė, kad tai buvo prieš metimą ši pražanga ir metimas neįskaitytas, labai gaila ir dabar labai tenka gaila. Grįžti į gynybą. Bet gynyboje dabar matome Paulių Morkeliūną, kuris gal šiek tiek yra judresnis negu Rokas Čepanonis, na dabar apgauna Liudą Radavičių. Martynas Zigmantavičius suka kamuolį 3 sekundės atakai ir kažką švilpia teisėjai. Ir ką jie švilpia? 3 sekundės. Taip ir galvojau, tik nenorėjau garsiai pasakyti, nes galvojau vėl suklysiu. Ne, nereikia bijoti, tiesiog atlaidus mūsų žiūrovai, jie tiesiog irgi kartu su mumis serga šios dienos rungtynėse, tik mes sergam ir dar bandom padėti žiūrovams susiorientuoti, kas čia vyksta. O čia vyksta nacionalinės krepšinio lygos penktojo turų rungtynės, Tauragės krepšinio klubas Paulius Parachomikas. Ai, gaila, Paulius Parachomikas, netaiklus Paulius Parachomiko metimas. Nori atsiskaityti už finalą prieš už praėjusį sezoną, kada pralaimėjo. Nesakykit, kad jūs nenorit. Aišku, aš taip ir sakiau vyrams rūbinėje, kad reikia atiduoti skolas, na čia. O čia netaiklus iš pokrepšio, čia Rytis Pipiras jau taip apkabina taip vyriškai 77 numerį Igną Daukšį ir užsidirba pražangą, tai turėtų būti antroji. Na čia keista, kodėl du baudų metimai. Nes kamuolys atšokęs, dėl atšokusio kamuolio kovoje bus žaidėjai, na tiek to. Yra kaip yra. Ignas Daukšys, taiklus pirmasis. Ir antrasis taiklus. 6 taškai. 6 taškų persvarą turi Tauragės krepšinio klubas, laiko dar labai labai daug, 4:25 sekundės. Tadas Bežiovas su kamuoliu, Paulius Parachomikas, o čia Paulius Morkeliūnas. Na, reikėjo žaisti. Ui, kaip peršoka Martynas Zigmantavičius. Čia jau kažkas panašo. Gimnastikos elementai. Na, labai stengiasi jo vyrukai iš Kauno. Ne, bet gražu žiūrėti tas jų emocijas, tokias kaip jie vienas kitą. Taip, tokias nesuvaidintas. Tikros emocijos, labai stengiasi, labai nori laimėti šiandien. O čia linija užminta, taip, Ignas Daukšys. Labai aktyviai šiandien žaidžia Ignas, nors pažiūrėjęs jo statistiką, kaip ir minėjau, nelabai yra tokia jau išraiškinga, bet šiandien tikrai jisai vienas buvo iš tų pastebėjimesnių žaidėjų. Kauno KTU komandoje ne vien tik tai Martynas Zigmantavičius, bet ir jau sėdintis atsarginių solelio Matas Edgaras Kanikaitis. Na, aplamai visi vyrai labai stengiasi. Paulius Morkeliūnas įveikia dabar. Įveikia. Taip atrodo. Mindaugą Motuzaną. Motuzas turi žaisti šiek tiek atsargiau, kadangi jisai žaidžia su 4 pražangomis. 10 taškų persvara atstato Tauragės krepšinio klubas. Na, beje, jeigu kalbėt apie rytojus rungtynės, tai mūsų komanda išvyksta į Molėtus. Liudas Radavičius čia prasižengė. Na, tokia. Pirma pražanga jam tik tai. Nereikėjo šitos pražangos, na, galbūt šiek tiek. Bet tai čia, nu, gerai, sakykim, buvo. Tai kalbant apie rytoj Molėtoje, Žerūnas Molėtose, na, o kitą penktadienį Tauragės krepšinio klubo laukia Žalgirio dublerių iššūkis. 18 valandą sporto komplekse Bastilija. Pamatysime ir jaunuosius žalgiriečius. Ir tauragiški mato Jogėlą. Be jei, jeigu neklystu, Edvardą Žemgulio auklėtinį. Taip. Na, pirmasis jo treneris buvo Ovidijus Ežerskis. Na, žodžiu, mūsų trenerių auklėtinį. Taip.
Šit prie Jogilų šeimos esam visi trys treneriai prisilieti. Tadas Sebežiovas, trys taškai. Na, ne tik pirmasis metimas, bet ir visi kiti. Ir aš manau, kad tie žmonės, kurie balsavo už Tadą Sebežiovą. Žinojo, ką sakė. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Mandinga picos. Amerikana ir napoletana. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Vivus LT. Patogi paskola. Džiugina artimuosius. Paskolos iki 5000 eurų už geriausią kainą mūsų istorijoje. Kreipkitės jau dabar. Aš 60-67, tikrai geresniam nuotaikom. Dirbame ketvirtajame kelinyje, ar ne, Gediminai, nesakykit, geresniem. Tai aišku, nes antroje rungtynių pusė visai kitaip. Vyrai pradėjo gintis ir aišku, polimas ne taip strigo, kaip pirmoje rungtynių dalyje. Na ir trečioji, paskutinioji buvo paimta minutės per traukėlį Kauno kitų komandos vyr trenerio Vytauto Pliaugas. Ir dabar dar... Kaip sakoma, jeigu bus ugnis, tai jau galimybės sustabdyti tos ugnies jau jau nebebus. Nebent padėtų tai padaryti Edvardas Žemgulis, kuris turi dar vieną minutės per traukėlį. Čia jie klysta. O čia klysta ir praranta kamuolį. 80-67, 13 taškų persvarą turi Tauragės krepšinio klubas. Na, kažkaip tikrai galim dabar jau pasimėgauti krepšiniu. Nu, gerai, 13 taškų nėra daug, bet vis tiek smagiau. Na. O tie pražanga Polime, Pauliui Morkeliūnai. Na, šiandien kažkaip su tom pražangom Polime tiek Kauno KTU ir tiek Tauragiškai, gal Tauragiškai netgi daugiau suklydo Polime, statant užtvaras negu kauniečiai. Ir na, prie ką bus teisėjai, galbūt ir gerai, gal pagal taisyklės ir taip ir turėtų būti, neleisti labai jau taip muštis, o ypač kada kauniečiai šiandien tokie yra labai aktyvus, tai... Martynas Zigmantavičius, du gražus taškai iš pokrepčio. Ir dabar pagal rodymo ženklus turėtų stoti jie... Išmuša kamuolį Liudui Radavičiai. Kauno KTU komandos krepšininkai. Sustoja aikštės gynyba ir čia Karolis Kokoška nieko nelaukia. O nieko nelaukia ir pasiekia. Dar viena mintas per trukelio. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Nuo šiandien TVK+ TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga, 6 dienų orų prognozė, bei papildomos aplikacijos. TVK+ TV. Žiūrėk taip, kaip nori tu. Užsisakyk telefonu 8446-56530. Arba elektroniniu paštu info@tvk.lt. Likus mažiau negu 2 minutėm, abu treneriai, tiek Edvardas Žemgulis, tiek Vytautas Pliauga, išnaudojo savo limitus minutės per traukėlių. Ir dabar likusią rungtynių dalį turėjo žaisti su nurodymas taip, iš šono, be minutės per traukėlių. Na ir... 8 taškai plius, tiesiog reikia ilgesnių derinių, kad būtų sunkiau gintis. Ai, o vat ko nereikia, tai nereikia klaidų. Iš tikrųjų, nereikia klaidų ir... Na, bet čia Liudas Radavičius. Nesuprantami judesiai, kaip taip... Supyksta Liudas Radavičius ant teisėjų.
Na, 20 sekundžių palakstė vyrai ir pagaliau... Sustojo. Prie baudų metimo linijos. Gaila ne Tauragės krepšinio klubo krepšininkai prie baudų metimo linijos Medas Kuprijanovas. Ir taip bus metimas. Žiūrėkit, ta ramybė labai neužsitėsi, kurią taip džiaugiamės. Neleistinos klaidos tikrai, taip, na, sunku patikėti, kad tokios klaidos gali vykti. Apeliuoja dabar. Abipusė pražanga. Ryčiai Pipirui ir Medui Kuprijanovui. Atrodo, tokia didelė salė. Prisiprašė pagaliau Kauno komandos žaidėjas Medas Kuprijanovas techninės pražangos ir tai tikrai jaunatviškas abipusė pražanga, trečia Ryčiai Pipirui ir antroji Medui Kuprijanovui ir trečioji. Tik nesupratau. Nesupratau, 13 numeris. Ar buvo nubaustas techninė pražanga? Ir Rytis Pipiras, taip. Jeigu kamuolys atitenka Tauragiai, tai abu nubausti techninės. Taip, abudu. Ir dabar jau Rytis Pipiras turi 4 pražangas, o... Medas Kuprijanovas. 3. Taip. Ir taip, kamuolys išlieka Tauragiškių rankose, viskas tvarkoja. Nuramintos aistros, dabar lieka dar sužaisti minutę 20. Rezultatas 80-74. Reikiuoja. Na, vos nepraranda kamuolio Tadas Abežiovas ir... 2 taškai su pražanga. Šaunuolis, kad iki galo, nes kito pasirinkimo jau nebuvo ir Martynas Zigmantavičius dar prasižengė. Na, labai emocingos rungtynės šiandien. Aišku, priekaištų turi ir Vytautas Pliauga, ir galbūt Edvardas Žengulis, ir žaidėjai teisėjams, bet aš manau, kad teisėjai susitvarkė su šios dienos rungtynėmis, kadangi neleidusi plieks tom emocijom, kurias atvežė Kauno KTU komanda. Tai labai emocingai pradėjo pirmąją rungtynių darą ir, aišku, tą patį jie demonstruoja ir dabar. O Tadas Bežiovas pelno dar vieną tašką, 83-74, netrukus prasidės paskutinė minutė. Na, puikiai čia žaidžia dabar. O čia dabar. Tadas Bežiovas ir prasižengia Tadas Bežiovas prieš Julių Kigą, jeigu neklystu, 19 numerį, atsiprašau, Medą Kuprijanovą. Toks ketvirto kėlinio turbūt... Daugiausia, sako Medo Kuprijanovo pavardė ketvirtajame kelinyje. Na, nebuvo kur dingti. Aišku, tie žaidėjai, kurie jau sėdė ant atsarginių solelio, reikia, yra galimybė pasireikšti tiem galbūt mažiau žaidžiantiems žaidžėjams. Ir ypač tie jauni jie trokšta įrodyti treneriui, kad jie tikrai yra verti jo pasitikėjimo. Taip, šiandien tikrai sunku buvo valdyti tą jauną, greitą ir taiklę komandą. 19 numeris Medas Kuprijanovas meta antrą baudą ir taiklyje abu metimai pasiekia tikslą 83-70. Minutė ir 7 taškai. Na ir sunku išmesti kamuolį dabar jau kelint. Vis dėlto suskaičiavo teisėjai 5 sekundes. Ir neišsimetėm. Na ir dar... Jo Vytautas Pliauga, matėt, ką rodė, kad teisėjai per lietai skaičiuoja. Taip. Bet ne, labai kiekvienas vaizdingai. Turi savo nuomonę, kiekvienas dabar negali būti, kad taip visą laiką. O čia Rytis taip, Pipiras, na kažkaip. Kam Rytis dabar kamulį varosi, o jį taip apkibė, čia laukia netgi to momentu. Visi ko gero 5 kitų krepšininkai ir... Ignas Daukšys užsidirba 4 asmeninę pražangą. O Rytis Pipiras prie baudų metimo linijos. Taip, Rytis Pipiras baudų metimai, 62%. Ir 85-76 paskutinė ketvirto kėlinio minutė. Sužaidžia vis dėlto vienas prieš vieną Medas Kuprijanovas prieš Rytį Pipirą.
Ir mažėja skirtumas iki 7 taškų. Na, dabar reikėtų vyrams įvertinti tą situaciją, kad ir jie yra spaudžiami. Dar viena pražanga. Neleidžia Martynas Zigmantavičius laisvai priimti kamuolį, prasižengia ir baudų metimus mes Aivaras Kvedaravičius. Šiuolis Aivaras, pirmoji bauda. Pasiekė tikslą 86-78. Ir kaip supratau, buvo nubaustas taip, nes žaidėjai su kamuliu, tiesiog žaidėjai be kamulio, tai yra žaidimas į kūną ir buvo nubaustas nesportinė pražanga. Na ir čia 22-asis Mindaugas Motuzas, penktoji pražanga. Na, šiandieną labai daug pražangų, ar ne? Na, čia jie bandė, buvo, kaip sakyti, rizika, kurie nepasiteisino, bet rungtynės tikrai buvo gražios, emocingos. Matėm daug visko. O čia Paulius Morkeliūnas. Tęsė savo pasirodymą. Na, bet negali pykti, iš tikrųjų, vienas mūsų komandos lyderių, kaip bebūtų. Nu, negali visi tobuli būti, Gediminai. Ne, tai aš ne apie tai, aš tiesiog konstatavau faktą. Taip, nesiseka Pauliui su baudų metimais, tą visi matom. Karolis Kokoška dar bando laimę, bet net neliečia lanko. Neliečia kamuolį ir ko gero... Kovoja vyrai iki galo, bet jau čia tiesiog... O čia Liudas Radavičius, bet su kokiu smagumu įmeta ir ne čia už tą finalą turbūt. Jo, nes prisimena Liudas Radavičius, kada... Berods jis ir pataikė tą paskutinį tritaškį, ar ne, jeigu aš gerai pamenu. Jis pataikė, nes jis išgirdo, kad šaukė treneris baudok, sako, kol nesubaudavo, tol metu ir pataikė vos nenuvidurę. Kągi, sveikinam Tauragės krepšinio klubą, sveikinam sirgalius 90-78. Toks rezultatas, o kitą penktadienį Kauno Žalgirio dubleriai Bastilijos sporto komplekse. Gero yra mūsų vakarą visiems. Visą gerą. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Geri pasiūlymai grįžta. Dabar išmanusi Samsung Galaxy A3 tik 10 eurų per mėnesį. Be planų ir pabrangimo. Topo centras. Patogaus gyvenimo ekspertai. Nuo šiandien TVK+TV ir tavo namuose. Žiūrėk, stabdyk, atsuk. Žiūrėk, kada nori ir kiek nori. Nuo šios minutės tavo televizoriuje ne tik mėgstamos programos bet kokiu laiku, bet ir asmeninis TV archyvas. Visos radio stotys, YouTube kanalo prieiga.